Sveiki. Aš esu Ignas. Ignas Gelžinis. O kodėl aš priečiau? Kas buvo? Taigi, ketvirtadienis šiandien. Ir šiandien buvo dvi treniruotės. Donington Park trasoje. Ir, nu, sekėsi man taip. Visko buvo. Bet pirmoji treniruotė buvo 13. Antroji 11. Aišku, norėtųsi papūti dešimtuką. Ir bus matyt, kaip seksis. Na, kaip sekėsi? Normaliai, iš tikrųjų, antrą treniruotę nudžiugino, po pirmos truputį buvo nepatenkinti mašinos reguliavimas, bet ją pakeitėm iš principo, padarėm didesnius išvirtimus, nes tai gan tikrai kitokia trasa, lyginant su Brentu. Brentu atšindį trasą, iš tikrųjų, daug ilgesni, daug greitesni posūkiai, tas reikalavo didesnį išvirtimo ir antroji sesijai buvom tik viena dešimtą sekundės dalimi lėtesni negu du pirmi priekį esantis lyderiai, tad iš tikrųjų kvalifikacija bus įdomi. Sveiki, mes esame Donington Park trasoje ir šiandien čia nevyksta treniruotės dėl to, kad garsas negali tęstis ilgiau negu 3 dienas. Locked inside your head, do you realize the things you said never made sense? We can sit here and laugh, but we don't know the half of it in your defense. We've been talking a while, and it seems to me each time you smile, lights are coming on. But they don't burn too strong, and they won't stay for long, and then they're gone again. Funny man, got a plan to be something wonderful. Funny man, listening to the world turning on itself, tuning in to a brand new universe. Funny man, could never be anything. Sink out by your demons below.
taip gerai kaip pirmą, buvo per daug. Yra to prasisukimo ir negalėjau išleisti priekį Midauso ir teko įvažiuoti ant to pozicijoje. Ir to viskas klausėsi lyg neblogai, tai yra greičiai, bet labai sparčiai atėjo stonį manas, o to truputį atsiliko, nes turbūt pergėpėjo padangos, jis labai greitai važiavo. Ir po to Old Gerpinę padariau nežymę stabdymo klaidą, truputį užsiblokavo ratai, išslydau ant žolės su inercija ir po to vos spėjo sugrįžti į trasą. Bet viskas baigėsi laimingai, atlaikiau Lloydą po to spaudimą ir išvažiavau trečioje vietoje.